Šį vakarą laidoje Linija spalva forma su menininku Pauliumi Šliaupa aiškinsimės apie objektyvaus matymo mitą. Kartu su Gruzijos menininkių kūriniais nusikelsime į vaikystės prisiminimus, o tarp žemės ir dangaus bei atvirkščiai klaidžiosime su skulptore Tamara Janova ir tekstilininku Feliksu Jakubausku. Menininkas. Vilniuje galerija Arka buvo pristatyta Gruzijos menininkių Nino Hakvetadze ir Buba Arabuli paroda Greit pavasaris. Šių menininkių tapyba vienyje šiltų jausmų ir emocijų raišką, ilgesio, melancholijos ir meilės temos. The two artists, Nino Hakvetadze and Buba Arabuli, are exhibited today together as the main. Šioje parodoje Nino Hakvetadze ir Buba Arabuli jungia bendra patirtis. Jos mokėsi ir dirbo kartu. Jie sieja ilgametę draugystę. Gruzijoje Tbilisyje įsikūrusioje galerijoje Nočia jos savo kūrybą eksponuoja kartu. Džiaugiuosi, kad Lietuvoje žiūrovai labai vertina, kaip menininkės išreiškia savo emocijas. Ypatingai jaukus ir šilti Nino Hakvetadze kūriniai sužadina mūsų vaikystės prisiminimus ir nukelia į praeitį. Jos kūriniuose matome vaikus, greičiausiai šie darbai kalba apie jos vaikystę, tačiau tuo pačiu ir žiūrovus sugrąžina į vaikystę. Arkos galerijoje per šiuos metus vyksta jau antroji gruzino ambasados inicijuota paroda ir šiuo kartu mes turime dviejų šiuolaikinių gruzinių menininkių tapybą. Tai yra Nino Hakvetadze ir Buba Arabuli, dvi jaunos menininkės, kartu studijavę, puikios draugės, bet labai pasukę skirtingų kūrybos kelių. Tačiau šioje parodoje jų darbai susijungia, sakyčiau, į vieną temą. Vienos iš šių menininkių Nino darbai nukelia mus į tą, ką mes atsimename, ką laikome savo giliausioje širdies kertelėje, tai tą namų židinio, namų žiburio jaukumą, šilumą, žiemą, kai mes laukiame pirmojo sniego, kai einame miegoti apsikabinę savo meškiuką. Ir ši, sakyčiau, vaikiška paroda iš tikrųjų labai, labai netikėtai atveria mums šiuolaikinę Gruzijos tapybą, kad yra ir tokių autorių, kurie nebijo pasirodyti sentimentalūs, geri, gražūs arba vaikiški. Kita autorė, Buba Arabuli, tapo visiškai kitokią manierą. Jos tema daugiau yra vyro ir moters meilė ir jausmai, jų santykiai. Šios menininkės darbai man primena šiek tiek senasis gruzinų freskas bažnyčiose. Jos spalvinė gama tokia padumavusi, šiek tiek apsitrynė atrodo darbai. Pati tapimo maniera yra kartu abstrakti, bet taip pat, sakyčiau, linkstanti į tai, ką jau kalbėjome apie pirmą menininkę, tai yra santykių grožis tarp vyro ir moters. Taip pat labai intimus, labai jaukus darbai, labai gražinantis mus į tai, kad du žmonės geriausia, ką gali vienas kitam skirti, tai yra meilė, tai yra šiluma, tai yra jaukumas. Ir šie darbai, sakyčiau, yra labai gruziniški savo charakteriais, kadangi tiek moterų tipažai, tiek galbūt primenantis senovinės gruzinų graviūras, tas toks bendravimo būdas, tas linijos išraiškingumas, jie yra taip pat ir labai gruziniški, bet ir labai kartu ir šiuolaikiški, ir jaukus, ir taip pat gražinantis mūsų tas vertybės, kurios yra šiuo atveju parodoje vyraujančios. Tai yra žmogiškumo, jautrumo, jaukumo, šeimos ir žmonių santykių tema.